Tai antra dalis filmo apie kelionę dviračių Latvijos ir Lietuvos pajūriu. Rytas mane pasitiko jūros ošimu. Ankstyvas rytas, atsikėliau, debesis, palieku, išsimaudžiau jūrai, įsiploviau kelionės dulkes, fainai. Vanduo gaivus, toks šaltokas, buvo, reikėjo versti save paklysti, bet gerai atsigavimu, dabar nupalsėsiu dar kažkiek, keliausiu toliau, tarpus. Kažką planuojam, kažko norim, mes įsikibę į tą dalyką, kad būtent taip įvyktų, kaip norim. Ir kai taip įsikibę, mes tiesiog kankinamės. Tiesiog reikia paleisti, kad jau bus taip, kaip bus. Įdomu, kaip įvyks. Nesvarbu planu. Reikia atsiduoti gyvenimą. Tokiam, koks gali būti. Tai įdomu, tai įdomu. Čia ištisas mėlynojus. Lentelė. Palieku savo pirmą stovyklavietę prie jūros. Keliauju toliau. Artėdamas prie 400 km ribos šioje kelionėje pasiekiau Angurės miestelį. Jame apsipirkau. Kur bananų, kur vaus, kelių, duonos, nėra kažkur. Išleido 3-5, aš. Jūra prie Angurės. Žiūriu toli, matau akmenis, ten gal varys. Vienas. Mechanikas. Pasiekiau Mesraga nuovalas. Slav Mirsrago uostą.
įsikūrę stovyklą. Stebiu saulę, kai leidžias. Mano palapinė. Įratis. Šiandien nuvažiavau tik tai 41 km. Nes buvau pavargęs ir buvo vėjas tiesiai mane. Labai greitas buvo. Kaip tik 15-18 km. Neskubėjau. Vis užsikinėjau prie jūros, pažiūrėti kokie krantai. Dabar ilsiuos. Žiūrėsim kokį įdomą. Šiandien kėliausi anksti, nes nepatinka jūros krantas, labai daug žolių, toks užliejamas. Sunku išsimaudyti, keliauju toliau, šiandien pasieksiu Kolką, prie Ventspilio gal. Nakvynę kažkur reikės ieškoti. Šiandien gal 100 km kažkur geriaus. Išvažiuoju 4-5-4-2. Šiandien turiu nuvažiuoti 100, turėtų būti 6, 40 kažkur. Latvijos mažu. Nustebino, kad Latvijai elektros stulpai mediniai, kaip jie nesupūna, galbūt jie išmirkyti kažkokiai chemijai. Pirkau. Pajau. Išleidau. Sutinės 85. Thank you.
ką tik įsimaudžia Rygos įlankoj. Pavalgysi, nes tai šiukšlynai yra, galima išmesti šiukšlės ir keliausi toliau. Šiaip spina kabėjo, tai čia būna užrakinta visi, o dabar tik atrakinta. Man pasisekė. Kas čia žino? Labai neturistinis miestelis. Užlipau į paukštelį, kad pasidairyti Baltijos jūrą. Tolimesnė istorija, kaip sekėsi keliauti Baltijos jūros krantę, kitoje dalyje. Visiems ačiū, kad žiūrite.